Sveiki, kelionė į Rygą prasideda. Mūsų 5 komandos iš sostinės krepšinio mokyklos išvažiuoja kautis dėl čempionų titulo į pirmą kartą Rygoje rengiamą Easter Cup turnyrą. Visi sveiki, geros nuotaikos, laukiam turnyro iš tikrųjų. Tai bus geras pasiruošimas prieš pirmą iš 4-masių rungtynės. Manau, tikrai gerai steikia ir manau, atvešim medalį. Turėtume. Labai ramiai, visi vaikučiai susirinko, stipriai ruošiamės tam turnyrui, žaidėm keletą draugiškų rungtynių. Tikslų vaikam nekeliam, tikslai vaikam labai paprasti, pasistengti sužaisti kaip galima geriau, pasitreniruoti naujus derinius, kurias bandė treniruočių metu, pabandyti jos varžybose, toliau pamatyti priešininkus iš Latvijos, Estijos, Lenkijos, su kuriais išeis sužaisti. Nu, mūsų tikslas, aišku, bus pašaukti už vaikus. Jūt nieko nebijome, o vietą tai važiuojam dėl medalių. Nepaslaptis, o vietą bijoti nėra ko tenais bijoti. Aš taip galvoju, kad tikslai pas mus visada bus ir yra aukščiausi. Na, į 10-uką tai tikrai pateksime. Kaip jau bus, priklausys viskas, nes kamuolys apvalus. Aš manyčiau, kad šį kartą turėtume parsivežti bent kokius 2 sidabrus. Du sidabro medalius iš šito turnyro turėtume prasivežti. Bet sunkiai dirbame, tada taip sėkmė ir ateina. Mindaugai, tai papasakau, kokia istorija buvo, kaip taip atsitiko, kad tau pačiam teko pakeisti Paulių. Paulius netikėtai, kokiam netikėtai, tikėtai ir lauktai susilaukė pirmojo vaiko. Labai sveikinom Paulių Budieną trenerį. Pasveikinote trenerį ar ne? Jo. Ką palinkėjot? Nieko. Taigi turime specialią dovaną Lukui Vinikui, vienam iš SKM Lumo komandos žaidėjų. Jis pernai buvo labai aktyvus ir surinko net... 14. Net 14,2% paramos lapų. Už tai Lukui atitenka naujas, o to pagamintas SKM sportinis kostiumas. Teikus, visi išdikauja, kad nors nori iškrėsti, o tėvai pyksta, bet jie neklauso. Aš labai tikiuosi, kad treneriu jums pirmas blynas neprisvils ir čia mes jūs pasitiksime kaip čempionus. Tai kągi, sėkmės. Ačiū labai. Laimingai. Thank you.